Ką, laba diena. Šiandieną sekmadienis. Baigėsi ralis. Prasideda kitas ralis. A, kaip į tą kitą ralį papult, kai neturi automobilio. Reikia prašyti Zander komandas. Six. Andriu. Sveiki gyvi, meistrai. Ko jūs sekmadienis nesilsit? Pragėrėm žirgėlį. Žirgėlį sugeda. Jautriem žiūrovams nerodysim, kad nežiūrėtų. Šitą pusę viskas gražu, aną pusę nelabai. Eisim vergauti ralio devams. Taip, Gintuk. O, žiūrėk, atšoka, jau matė? Da. Gerai, pradžiai. Ką čia su ta ranka darai, čia atsibirbės jau normaliu metu, ne? Tai per tiek metai jau normaliai. Meistrų nesilmok, nes vėl be akinės. Komunizmo laikai. Nepertėm? Gerai. Ko šlaboj ar daldžiai? Subinė ir draskė. Tai ką, jau automobilis pavadytas, išimtas reduktorius. Pamatosi, kad ir viena linkusi traukė likusi, bet jinai linkusi. Pats reduktorius atveju atrodo. Apsauga. Dešimtuvas. Šitas kampas biškiai jau. Yra truputį palinkęs. Štai kaip atrodo benzino bakas. Toks netrodo labai didelis, bet 80 litrai talpa tai visai nemažai. Visai nemažai. Tai ką, ardom tvarkom. Slengsti lauk. Fuh, trečia diena. Darbai vyksta, bet iš tikrųjų vyksta ne taip greitai, kaip norėtųsi. Ir tas minutės tiksi. Dar dabar negaliu pasakyti, ar spėsime iki varžybų viską pasidaryti. Nu, bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Einam parodysiu, ką per tas visą pusę dienas padarėm ir ką šiandien antradienis. Tai dar turim visą pusę dienos. Staigi, visokie darbai vyksta. Daug visko, štai automobilis praardytas, išimtas bakas. Duslintuvas, kaip atrodo. Čia vat yra katalizatorius. Štai vat reduktorius. Ir balkis. Čia vat ir šakė sena, tai jinai linkusi. Dar viena, vienintelė, kur yra lygus. Kitos šakės nuplyšo, vat iš viena iš sriegių ištraukė, kita visai ten. Čia turbūt viškiai linkė, bet dėl to gyvensim, galima bus važiuoti. Štai kaip atrodo pats automobilis, tai sakyt, remontuojama viskas šiek tiek paskubomis, nes tikrai labai laikas spaudžia. Kai BMW remontavo, tai dar buvo savaitė laiko.
dabar turime tik tai 2 dienas, tai nes ketvirtadienį jau reikia jų krauti daiktus ir važiuoti į Viekšnius, tai tikrai laikas spaudžia ir neturime laiko, tai netgi kai kurios detalės yra klijuojamas, kai kurios virinamas, tai dar kartą atrodom, tai va šitą vietą teko suklijuoti. Šiandien jau nesenai prikabino duris, slenkščiai išorinė skarda, gavome, pakeisime, ten aną dalį nutarė nekeisti, tik tai pratiesinti. Tai žodžiu, šioks toks vaizdelis yra. Dabar atsivežė meistrai virinimo aparatą, kempą kitaip sakant. Liaudiškai tai pradės virinimo darbai ir visokie tarpų reguliavimai ir panašiai. Tai tikiuosi, kad šiandien spėsime suvirinti viską. Ir kažkiek reikės kažkur padažinėti. Ir rytoj atiduodam automobilį į Vilnių. Edvardai, kuris turės sukrauti visą važiuoklę ir surinkti 100 dalis, kurios nebuvo reikalingos prieš darant visokios darbos įrimą. Dabar vidai vat, yra 100 sėdynės viskas atjungti, kompai, išardyti vamzdėlį, sakė, 100 bakas ir visa kita, tai kažkokių truputį, aišku, dar dobyčių liks ant automobilio. Teks po šitų varžybų kažką viską galbūt dasivesti ir pasidažinėti dar kažką. Tai kai kurios dalys yra va, tiesinamos ir paprasčiausiai liks tokios dabar negražios. Kažkada ateityje pasikeisime. Tai, nu, darbai vyksta. Su dalimis kol kas didelių problemų nėra. Dar vis negauname amortizatoriaus. Tai dar ten keletas smulkmenėlį, bet manau, kad viskas bus ateis laiku ir viskas bus padaryta. Štai vat apsauga dar turbūt yra. Palinkus reikės pasitiesinti. Suplyšo apsauginės juostos. Tai va, apie baką. Vat kaip Škodos bakas atrodo. Kas nesate matę, tai vat galite įsivaizduoti, kaip jis atrodo. Čia apačioje dugnas yra, jisai įsileidžia į tą vietą, kur yra galinė sėdynė. Toks yra padarytas paaukštinimas, kad jisai tilpta. Ir vat šita vieta yra čia užpylimas, atsidarius duris. Mechanikai gali užpilti kūrą, tai va. Čia yra homologacijos lipdukas, iki kada jisai galioja. Merin firma itališka, matau. Tai šiaip tas bakas toks buvo nepasitenkinimų daug ne vienam lenktynikui, kad jisai pakankamai toks, kaip sakyt, garuojantis. Ir salone kartais ir man jaučiasi benzino kvapas, tai toks, nežinau, vis neramu, kad kartais ar neleidžia tas bakas, bet nu, išėmėm viskas buvo sausa, tai kaip ir gerai. Štai dar kaip atrodo pakapota, po varžybų viskas dulkina dar. Tai va, tiek pat žinių iš mūsų stovyklos. Ką galiu pasakyti? Nu, bandom spėti. Panom spėti, jeigu pasirodysim viešinėse, vadinasi, mes tai padarėm. Tikrai dar laukia pora bemėgių naktų. Vyrai aukojasi, dirba. Čia, sakė, ne BMW stogą pakeisti. Čia rimčiau. Taip kad kai pakalbėjom nuo ryto, dabar pakalbėkim po pietą. Kaip sekasi meistrams? Labą dieną. Ne prie tų durų dirbat? Dirbat? Iš kart 2 zuikis, 1 šuminė. Kaip tas durys gyvens? Čia kieno durys?
BMW. Čia BMW, a čia Škoda. Mes gavom duris naudotas, bet nežinau kiek... Kiek mokėsime, ar kaip ir naujas, ar kaip ir naudotas. Truputį buvo važiuotas taip akmenų pašarta, bet meistriukas pasitrynė. Įdomi seriuose duris padarytos, kad čia yra originali dalis originalių durų, o čia yra priklyjuotas karbonas. Karboninė dalis yra suklyjuotas su metaliniam durim. Ir dar plius ant viršaus uždėta plastmasė, kuri nuo akmenų skirta. Girdi, čia tą špaklę tai minimaliai, žangės, tai tiek šers akmenis, tai jį nudaužė, žinai. Jo, jo. Žodžiu, tai. Priekiškis, sparnas nuimtas, durys išardytas, pat kaip atrodo durys. At. Originali durų dalis, taip būna jaukų, tai Škodas. Ir aišku, va, šita va, vieta yra kita įvyrinta, vis dėlto ne iš tų pačių durų padaro. Gamykla yra gamykla ir vis dėlto pati forma durų viskas tas pats, bet va, šita va, dalis yra jau gamyklos įvyrinta daug platesnė. O viršui va, čia va, kaip ir minėjau, jie va, matote, yra klyjuojama karboninė dalis, kuris pačias dar išpjaunama. Žodžiu, nėra taip paprasta. Tom darim. Va. Sparnas naujas, blizga, gražu. Lempa sudėjo. Sutvarkė biškį lempą, buvo viena vieta įtrūkus, tai sutvarkėme. Ai va, dar tarp durų būna toks va atidėtas putplastis. Nusmūgio, kad saugos ir sugerdo, tai jis dar nemažai sugėrė tą smūgį, tai... Ir žodžiu taip ir yra. Ką meistriukai? Ką, šiandien jau trečiadienis, po pietų, antra valanda. Ir atvažiavome pasižiūrėti, kaip sekasi remontuoti mūsų automobilį mūsų meistriukams. Išeikim. Sveiki gyvi. Kaip sekas, laba diena. Ką čia chaltūrinė? Ir kaip atrodo automobilis? Tai ką, jau yra tepamas glaistas ir gruntuojama ir bus neužilga dažama. Iš tikrųjų nebeturim daug laiko, tai teks šiek tiek estetiką kai kur praleisti. Ir kaip ir matosi, kebulin darbų pabaiga. Iš tikrųjų, tai ką šiandien jau kai bus taip, dažysime automobilį ir vešime į Vilnių. Jam vaja dirbtuvės, kad baigtų surinkti. Nes laikas spaudžia ir turim tik tais pusantros dienos iki išvažiavimo į ralį, tai žodžiu, kaip ir viskas turėtų būti gerai, jeigu netruks dalių, tai viskas bus surinkta ir spėsime startuoti į ralį. Taip kad laikam špygas, ar kumščius, ar čiūrikas, kažką laikam, kad viskas būtų laiko ir viskas pavyktų. Norėjau meistriuką paklausti, ką čia darai, kaip džiūna? Tu man jis nebeklausi šiandien, jau. Pabaigsim, tada pašnekėsim. Džiūna? Džiūna. Spėsi? Burna džiūna. Spėsi?
ant kelių džiūna. Jau kartą. Kad ko neblizga? Papaliruosim. Nekalbus meistriuks. Tai ką tik nugruntavo su gruntą. Šiauš, šveis ir neužilgą dėsim dažas. Dar liko vidinės dalis šiek tiek nagrantuoti ir padažyti, nes vis tiek nevažiuosi su svarkė viduje. Artėja tos paskutinės, kaip sakyt, minutės remonto mūsų automobilio ir jau meistrai vakarienę savo pasirašė kaip tam tikrą atributą aplaistyti šitą didelį remontą. Netgi barzdos neskusti, nes toks įsitikinimas, kad per šalį negalima skusti barzdos, tai skusiu parė man dabar ir kad aš ar daugiau nebeskus, tai aš valį Liepąją nusiskatau vardą iš ryto, tai matyt, kai dabar atsakys, gal vis laik pasigalvoju visokių prietarą, galbūt to nereikia daryti, reikėjo, tai šį minusį uždėjau šalmą ant stogo, sako, negalima dėti čia blogas prietaras, tai laiką, kai mums sekasi, tai tie prietarai mums, ai, negalioja, bet kai nepasiseka, iš karto pasigalvoju visokių prietarų ir galvoju, tai tą padariau, tai to nepadariau, tai panašiai, tai žodžiu, judam į priekį, juda darbai, einam, ką meistriukai daro. O, labą dieną, ką čia darot? Sveiki. Prigalėt, pagulėt? Kovos ratom. Antram taupę neatlaikėm. Germėtika kaip ant BMW? Senais laikais, ne? Originaliai. Garsą izoliaciją, kad negirdėtų. Baigėsi gruntas iš balenėlę reikusti, ne? Ne, čia počiam. Prieš tepant germėtiką specialus under gruntas. Under tipo... Iš apačios čia under reikia pūsti, man atrodo, iš viršaus. Na, aš čia irgi savotiškis. Supratau. Tai va, žodžiu, kiek čia tų valandų praėjo. Matosi? 3 valandas praėjo, va, kažkiek pasistumėjo į priekį. Liko dabar dar saloną paruošti, pagrantuoti, patepti. Dar, manau, porą trejetą valandą ir automobilį krausime ant raliuką. Nėra dar amortizatorius ir važiuoklis, tai viskas turėtų būti rytoj Vilniuje. Ir sėdėti šiandien krausim ant trijų rato, kaip ir prieš tai, kad iškrovėme, taip ir degalinis ratas jau uždėtas. Priekinio rato dar negalim krauti, nes paprasčiausiai netelpa, per žemai automobilis, tai reikės pakelti automobilį ir tada galima susikauti. Girbam. Štai vat duris. Jau nulietas, deginas ant saulutės. Kažkoks šūdas paėmė, reikėjo jam čia užlipti. Sugadina visą vaizdėlį. Gerai, kai ten lipdukas klyjuojasi, tai nesimatės. Bus Škoda su gyvūnijos pasauliu ant durų. Ai, kad tik tokias bėdos būtų, ne? Vyksmas vyksta, vieni ranką darės. Kiti nuimė automobilį nuo... Tam pilo, ten davarinamą. Labą dieną. Sveiki gyvi.
automobilis nudažytas. Kadangi skubam, tai truputį su pienu bando gyvinti dažus, kad greičiau sudžiūtų ir galima būtų surinkti, išvežti automobilį Vilnių. Tai jau tu, taigi gyvi. Minutės eina į pabaigą. Neturime važiuoklės. Gaila, kad neturime važiuoklės ir negalime automobilį pasakyti ant visų ratų. Tai teks kažkaip tai bandyti pakrauti su trimis ratais. Sunkiausia darbai jau už nugaros. Dabar liko rinkimas ir smulmenas visokios. Keisas automobilis nudažytas, aišku, be ratų dar, bet jau viskas, kaip sakyti, matosi šviesa tunelio gale. Čia išvežame automobilį į Vilnių, pabaigti rinkti. Kiek dabar valandų? Po 8:40, tai liko pririšti automobilį ir į kelionę. Tai, noriu padėkoti labai meistrams, kurie dirba prie automobilio tiek per Mindauginės, tiek sekmadienį ir vakaroja vakarais, tai kad tik spėtų sutvarkyti automobilį ir kad mes galėtumėm pajudėti šitas varžybas Viekšniuose ir Rali Viekšniuose, tai nenorim nuvilti nei rėmėjų, nei gerbėjų, nei visų kitų ralio entuziastų. Tai, dar kartą didelis ačiū, kurie mane palaiko, kurie serga už mūsų ekipažą ir kurie serga ralį. Tai ačiū visiems jums už palaikymą, už gerus žodžius ir ką, susitiksime ralio trasėje.